Pradedam. Sveiki, komanda Burundukai, Antanas Česnulevičius, 42. Kur čia šitas? Ne, nereikia. Taip. Antras vodas. Antras vodas. Na gerai, įstatom tada dabar. Eik. Taip. Jeigu ką čia kėdėjo? Taip. Vat, laikrodis matosi, viskas parkoja. Laikosi, ne? Aha. Eik. Vienas. Du. Trys. Keturi. 5. 2, 3, 4, 5. Vienas, 2, 3, 4, 5, 6. Gerai, davai. Vienas. Du. Trys, keturi, penki. Vai, ką, grėp. Vienas, du, trys, davai. Trys, keturi, penki. Šeši, septyni, dar aštuoni, septyni, dėl, tokio posto. Jis visus padarė? Imk. Pašok. Trys. 4. 5. Давай дабар. 1. 2. Nepaleis. 2 ir davай. Давай. 3. 4. Давай. Давай. 5, 6. 6. Дабар смотри. Давай. 7. 8. Давай. Давай. Дар вен. 9. Молодец. Гёрый. Вискас? Да.